Paskutinis startas. Kokiom nuotaikom važiuoja komanda? Pakiliom, kaip visą laiką jau ilgas sezonas ir pagaliau atėjo tas paskutinis pikas, paskutinės varžybos. Ką matom iš dalyvių, tai labai džiaugiamės, kad susirinko praktiškai visi stipriausi dalyviai į šitas varžybas. Bus tiek Amerika, tiek Australija, tiek Kinija, Japonija. Tai bus smagu pasivaržyti su pačiais geriausiais pasaulio jauniais. Tai labai džiaugiamės ir kad mes būsime tame tarpe. Vežamės nemažą komandą, 8 sportininkus, 5 merginos, 3 vaikinai. Na ir žiūrėsim, kaip jiems pavyks sukovot, kaip jiems pavyko išlaikyti tą formą iki pat vasaros pabaigos praktiškai. Jų bendramžiai ir draugai dar tik pradeda sezoną, o šitos mūsų žvaigždutės jaunimo dar tik tais užbaiginėja. Tai tikėsimės, kad užbaigsim su griausmu. Po pasaulio čempionato gal susiklostė ne viskas kaip tikėjaus ir planavom su treneriais ir taip toliau, bet taip atsitinka sporto karjerai. Bet kol kas dabar manau, kad gali būti žymiai geriau nei pasaulio čempionate, šitam pasaulio jaunimo čempionate. Jaučiuosi gerai, tikrai noriu tik geras emocijas atsivežti šito čempionato. Aišku, gal ne kiek gerai jaučiuosi prieš šį čempionatą, bet tikrai bandysiu parodyti, ką galiu geriausiai ir net būdama tokioj formoje.